Kaip šuolį nusiteikęs? Baisu? Bijau? Ką? Too fast to prepare for this. Tripping in the world could be dangerous. Everybody circling as vultures. Negative, nepotist. Everybody waiting for the fall of man. Everybody praying for the end of times. Everybody hoping they could be the one. I was born to run, I was born for this. Whip, whip, run me like a racehorse. Pull me like a ripcord. Break me down and build me up. I wanna be the slip, slip. Word upon your lip, lip. Rather that you rip, rip. Break me down and build me up. Whatever it takes. Šaunai pavarėm. Augustas metą ką darė? Krentu. Bijojai? Iš pradžių kaip iššokom, paskui o nebe. Nusimk akinius. Penkia, šaunuolė. Afigienas bus vaizdas. Marijampolės aeroklubą įvartingas įvykis. Marijampolės aeroklubą sveikina Augustą Saldukaitį atlikusi pirmąjį šuolį dviviečių parašiutu. Instruktorius Deividas.